pergalę prieš Neptūną svečiuose. Taip pat mano kaip trenerio pirmą pergalę su šita komanda. Nu, apie varžybas buvo lygiaverčių mano priešininkų dvikova. Iniciatyva, kaip ir buvo mūsų rankose, porą kelinių buvom praradę, bet kas džiugina, kad nesulūžom kažkuriuo tai momentu, išėjome į priekį ir teigiamas rezultatas. Klausimai? Jie nedaug žaidėt epizodų per Palisevičių. Tad pamatytas jiems galbūt palimė lyderio vaidmuo, tai šiandien? Jiem nenumatytas lyderio vaidmuo, bet kadangi Neptūnas žinom, kad keisis su mažesniu žaidėjus, stengiamės kiek įmanoma išnaudoti šitas situacijas. Daugiau klausimų? Kaip jūs to Tamulio pasiradimas tie kertiniai tritaškiai? Nu, mes žinom, kad jis gali pataikyti, tik tai, aišku, yra viena, kaip reaguoja psichologiškai, tada žaidėjęs į tą situaciją, lemiamų momentų, ar gali įmest ar ne, metė absoliučiai laisvas ir kas buvo su rytu, kur mes neįmetėm paskutinių 5 metimų, iš eilės irgi laisvi, šiandien mes pataikėme.